Labai paprastas, bet tuo pačiu gražus akompanimentas, kada užgaunam iškart keletą stygų. Tai pirmą užgaunam su bosu, visas keturias, ar ne, nykščių bosu ir pirmas trys. Ir paskui dar pridedam kaip tam tikras aidas pirmas trys. Tada užgaunam visais pirštais, tai nekeliam, stengiamės nekelt rankos, bet pirštais, lenkiam kaip į kumštį. Dirbam pirštais, ranka kaip matot stovi vietoj. Jei dar nemokate groti gitarą ir norėtumėte išmokti ir patobulinti savo turimas žinias, apačioje matysite nuorodą, kur galite pasirinkti nuotolinius mokymus, interaktyvią knygą įsigyti arba individualias pamokas.